O, liftas reikia? Čia ko, tai ne? Jo, stengiame savo pavykti. Tenais būtų kur pasirašinėti? Patogiai. Ne, labai. Ne? Ne. Šakyti. Čia. Da, negaliu ranką palaikyti. Nebėjau. Sugrįžti namo visą laiką, smagu. Aišku kelionė, turėjom kelionę, bet viskas gerai. Kelionė visą laiką, sakykime, pažįsti geriau komandą. Komanda tarpusė vidui, ta komandinė chemija tokia užsimezga, tai viskas tvarkoja. Sąlygos tikrai buvo geras, patenkintas tuo sakykime, etapu. Ir, aišku, koncentruotis ir žiūrėti reikalinga, dar viskas nesibaigia. Taip pat turime to ruoštis ir galvoti apie trečią. Vėlė gražyva, ne? Testą pasidarom dabar, jeigu pilkas ir šito apie 15-17 tada važiuojam iki stadiono visiem. Pasėjit, pasižiūrėt, žinai, norit, nenorit, bet visiem reikia. Gerai, pasižiūrėsim vietoj tenai, kas kėdus, kas dar kažką. Ir dviratį pamins ir jos. Gerai. Viskas, sakykime, adaptuojasi žmogus, tai ir žaidėjai, aš manau, adaptuojasi, jam nėra kažkokia didelė staigmena, sakykime, aišku, įtemptas grafikas žaidimo, ir kas ypatingai lošia visas rungtynės, tai aišku, yra didelis krūvis, nes intensyvumas yra ženkliai didesnis. Sakykime, mūsų tas planas, mūsų tos ta sistema, pasiruošimo sistema, jinai veikia, cirkuliuoja. Tai aš labai tikiuosi, kad mes išlaikysim. Išlaikysim tą tempą, išlaikysim intensyvumą, tą nusiteikimą, koncentraciją. Trečiadienio rungtynių. Nes, aišku, rungtynių Kosove rezultatas ir manęs pačio netenkino. Bet pasižiūri, iš ko jisai susideda ir pamatai, kad tai buvo gera pamoka. Ypač atsižvelgiant į vakarykštės rungtynės. Tai matėm, kad žaidėjai buvo tikrai koncentruoti ir užsivedę. Kas norisi, kad kontrolinės rungtynės išnaudoti, irgi išnaudoti kažkokiam testinumui ar kažkokiam įvedimui dar naujos taktinės schemos pabandyti tam tikrus derinius, kurie galbūt prireiks oficialiuose, bet noriu, kad komanda būtų universalesnė, lankstesnė ir prisitaikytų prie vieno ar kito varžovo. Laukiam Varavykos grįžta į Kauno Žalgirį kitais metais, jeigu žinoma, nes jis nori žaisti čempionų lygoje kitais metais. Rolandas, taip. Ai, negalima buvo išduoti, bet tai jau valinti. Nieko, vis tiek sužinosiu. Temperatūros. Vakar, kaip sakyt, ir padainavom, ir pabuvom, ir sužaidėm rungtynės. Jo, rungtynės parodė dar kartą, kad galima sužaisti ir žaisti, įsidrasino, kad toliau tuo labiau. Tai žinai, galbūt baigėsi rungtynės, bet nieko. Laukia trečiadienį. Reikia, aišku, žiūrėti, susikoncentruoti, laukti, kaip sakant, vėlgi. Turim įdėti maksimaliai pastangas ir maksimalus tada. Tai va. Tai vakar, kas buvo vakar, šiandien nuovargis kaupiasi, jo. Kažkokių labai, sakykime, judesių norėčiau, kad ramiau kambariuose daugiau, sakykime, į poilsį skirtumėm dėmesį. Vakare iš varžybinę treniruotę, taip kad viską žiūrėjau. Dabar, kas liečia šiandien dienos treniruotę, tai vėlgi splitinamės į dvi dalis.
kas žaidė daugiau negu kėlinį vakar, tai sakau, savistoje pasižiūrėkit, kas reikalinga, jeigu norit išeikit, pasibėgit laukia kažkiek, tai ateikit dviračius, ateikit į džimą, prasivoluot, jeigu kažkas jaučia, kad nieko nenori daryti, tai nedaryt. Jo, bet prievartaukit organizmą, sakau, visi, mes ramiai savo atsipūst, reikia kaupti jau generuoti energiją. Jeigu nėra klausimų, tada norisi, kad visi dabar draugiškai, mes tada bent jau nuėtumėm į čia į stadioną, nes nori vadovai ten turi kažką pasakyti. Einam dabar visi gerai, apsirinkėm, paskui jau kas kur, kas kur jums. Ateik, eikit, čia į tavo draugas irgi. Jau turi rinterį. Batą mokiau, sako. Ar galima žengti aikštį? Jo, su batais, bet užeikit. Laikai atėjo. Kito, va. Egidijau, Arvidai, mes jau pasveikinom tave per, kaip sakant, telekonferenciją. Dabar norisi gyvai įteikti statulėlę. Antrus metus iš eilės tapai geriausių Lietuvos futbolininkų. Linkim, kad nesustotum. Ir linkim kiti, kad duotų didesnę konkurenciją Arvidui. Ir kiekvienais metais galėtumėm apdovanoti. Iš visos širdies, nuo visos federacijos Arvidai. Ačiū. Ką, iš karto pasiruošė jo? Davai, tada negaištam laiko. Ateinam čia nais visi. Pradedame veidų vienas į kitą, su rankų judės iš šonų ir čia keičiame su tame nugarą. Tai. Tiek intensyviau. Up. Gerai, žiūrėkit, dabar taip tik tai dešinę kojytę, 15 kartelių iš šoną, paskui tik tai kairę. Opa, lengvai. Į vidų, bet nuo lygios išorę ir vėl lietai atsuku, greičiau iš šoną. Nugara čia ir į nugarą čia. Dešinė kojytė atgal, 10 žingsniukų, tada kairė į priekį. 10, kitą koją atgal ir judam. Super, čia irgi vis. Ką tu darai? Ne, tik per tą raudoną žaidžiu. Jūs geriau taip. Iki vartų. Aš sakau, du vartus, sunkit ir žaidžiam per vartus. Nu, davai, Fede, ateik pas mane. Jūs pralaimės, ko tu reikėtų. Davai, ateik, Fede. Pasistumkit, biškutį. Tai pasakykit, kur mes... Ne, nu, va, biškutį, tai esi tą pusę ir visą. Davai, vasakyt. Tis. Tai pozdravljaju. Naganec. Po kiek? Skaičiuoja, vaikštė, skaičiuoja. Kad laikas skaičiu baigtis. Palauk, girdi. Bet jeigu priemi iš oro, jau tada negali nusileisti. Iki 11, davai. Ant padakės. Ant padakės. Sakėm, turi palietą. Ne, kas? Jeigu galima į rolę. Gali į rolę, bet tada jau ant žemės tai galima. Ei, kai 7 minutų. Gerai.
Opa. Ai, gerai, žiūrėk. Man. Opa. Ne. Žin, žin. Opa, lėka. Opa, blogai. Statomoj. Biškį pajudėjom lengvai. Prasimankštinam dabar. Ir viskas. Eik, eik, bar, eik, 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 eik. Ekstra! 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 Super! Super, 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 padirbėjo šaunuolį. Kita! Kita! O, šaras! Opa! Gerai, einam atsigert. Šitai lygiam negalim baigti. Gali man duoti purškalai nuose, nes negaliu kvapuoti. Taip, ir vaikštis. Ką? Nu, na, einam duosi dabar, nes mums sunku. Gerpas. Jo, jo, iš arti ten gerti. Gerai.